Sveiki, su jumis Ribokas TV. Ir šiandien savo laidoje darysiu belę žuvį kranką. Formikės vasiai jau nusibraižęs. Toks bus. Jau matos kažkas. Ir esu va nusibrėžęs visas žiaunas. Viską čia akis irgi klijuosim. Turiu tas 3 dienas nusipirkęs. Tai ką tada? Medienas gabaliuką. Tai va, turiu aš čia. Naudosim tokį. Išsipjausim, išsidrožinėsim, nusišlifuosim, pačią galą nusidažysim su aerografu, o spalvas tai tikriausiai iš tikrųjų dar net nepagalvojau, spalvinsim kažką iš galvos, bandysim kažką gražaus padaryti ir ant pačią galą pabaigę žuvytę nuvarysim į kokį ežerą, pamėginsim pagauti lydeką. Ką kimbam į darbus ir gerą žiūrėjimą. Nusibraižysim linijas, išsidrožinėsim vabreliuką. Pasigriešim akikės. Darykim akim vietą.
bandysim nusišlifuoti savo žuvį, šlifuosim po biškį gražiai. Sauginis loksinį prieš dažant super klijų. Tada dar biškį pašlifuosim. Uždėję. Ir galėsim dažyti po biškį. Va. Dar ką dabar pasidarysiu, išsigręšiu skylės prie pat, kaip sakiau, prie pat burnos, kad įsidėti svarelius iš vino į pilvą. Tai va, kažkur čia viena. Antra. Tris skylikės pasidarysim. Vino. Tada bus baigta, tada galėsim įsigręžti. Įsigręšim dar skylės valui ir kabliam. Ir bus pradėsim dažymą. O dažysim, tai sakiau, net neįsivaizduoju, kokias spalva dar. Bet kažką sugalvosiu gražaus. Pabaigsim ir varysim lydekų gaudyti į tvenkinį. O, pradėsim iš vino. Paslėtas tos visus šviniukus mūsų reikia. Tai uždėsim. Turim vakar sodos. Sodos ir klyjai super. Padės paslėpim. Labiškį paėmė, uždėdė. Šitą irgi taip pat. Viskas. Paslėpim šviniukus. Bandysim pasidaryti savo skylikės, kad tiesi gautus. Tai viena čia bus. Čia valo. Valo kilpa bus. Tiesiai. Tada čia. Čia kablė viena ir čia kablė kita bus.
kabliui. Čia kitam kabliui, o čia valui bus. Va, viens. Du, trys. Va, skylės išgręžtos, viskas padaryta. Paruošta dažymui. Galim susidėti kilpikės. Kilpikė, va. Turim tokių. Čia susirėdžiukais. Patepė biškį klijų. Va, patepė klijų biškį. Ant sriegiukų. Ir įsukį. Dėsim su baltą dažyti. Susimaišom baltos spalvos. Tai ką galim pradėti? Juoda, nudažysim visą juodą ir kaip darysim, noriu, kad toks būtų žvynų efekt. Uždėsim va tokį. O šitą tinklėlį tiesiog nuo apelsino. Kai juoda nusidažysim, tiesiog darysim keltoną visą ir prie, tai yra bus juoda viršūnė, o toks per pilvą bus violetinis ir geltona apačia. Bandysim padaryti. Na, dabar užsimaišom juodos spalvos biškį. Juodos spalvos. Sakiau, užsidėsim tą tinklėlį ir bandysim nudažyti prie nugaros labiau violetinę tokią, violetinę kaip rožinė, o apačiai geltoną. Tai va, dabar šiaip aš kaip galvoju, tai viršų palik, tai yra ta palik baldra juoda, vėliau dažyti baltai dabar, kad tos kitas violetinės su geltonos spalva gražiau prikiptų prie žuvytės ir kad liktų va tie va, tokie kaip žvynai. Vis tiek dažysim iki pusės, tai nesvarbu iš tikrųjų. Čia būtų gerai prisispausti. Tas toksai efekčiuks. Tai bandysim parodyti. O. O dabar užsimaišim geltonos spalvykės biškį ir pilvą nudažysim geltonai. Bus baigta. Tada bus beliks padaryta žiaunas, čia va buvau radęs. Va. Turiu pasidaręs tokį. Nudažysim. Bet
Dabar va dar geltonai pilvą biškį pasidarom. Skysčiau. Biškį galim iš tikrųjų skaistesnį padaryti. Va. Paruodžiau, lembu už kadrą padariau, pamiršau nufilmuoti. Tai va, žiaunas, peleks padariau. Taip atrodo mano žuvytė. Beveik baigta jau. Tai ką, mūsų žuvėliuks atrodo va taip va. Biškį šviesą. Va. Padarėm jaunas. Kaip tik va esu pasiruošęs ir akis. Tokias va įklyvasim. Dvi. Turim va tą pasimesti. Tai ką, galim iš tikrųjų sumaišyti epoksinį klių, iš karto uždėsim epoksidinį sluoksnį. Padarysim permatomą sluoksnį ir ką, bus žuvytė baigta. Gerai, tai epoksinį klių. Žuvytę baigiam, užtepiam epoksilinių klijų, viskas pabaigta. Tai ką liko padaryti mums, tai nuvaryti iki ežero ir išmėginti ir pagauti žuvį. Tai iki susitinkam prie ežero. Dabar užsidėjau ant meškerės žuvykę, bandysim pagauti žuvį. Dirb žiauri gerai. Ką dabar darai? Liek. Tik jį žuvį pagauti. Viską. Dabar tai žiūrėk, jeigu matot.